Sveiki bičiuliai, mano vardas Gintenis ir aš vėl su jumis sveikinuosi Auto Plus naudoto automobilio apžvalgoje. Skubu pasidžiaugti, kad šiandien šokom nuo hatchbackų ir mažų miesto crossoverių ir jum pasakojom apie didelį ir prabangų sedaną. Smoke. Tai, ką matote prieš savo akis, tai 5 kartos 7 serijos BMW. Mūsų išbandomas automobilis turi 3 litrų darbinio tūrio dizelinį variklį su 258 arklio galiom, automatinę greičių dėžę ir galinius varomus ratus. Pirmasis 7 serijos BMW buvo pagamintas dar 1977 metais. Ir, na, tai tas modelis, kurio turbūt mūsų gatvės jau nebesutiksim, nebent kartą per metus, ir tai jeigu pateko į labai teisingas rankas. Nuo paskutinė, 6 šio modelio karta pasirodė 2015 metais ir yra nauja parduodama iki šiol. Siūlau pasidairyti jų autoplus.lt naujo automobilių kataloge. Na, o grįžtant prie mūsų septintuko, tai jis buvo pristatytas 2008 metais ir gamintas iki pat 2015-ųjų. Jis yra ypatingas to, kad tai pirmasis BMW, kuris turėjo Active Hybrid, V12 su Twin Turbo ir 8 bėgių automatinės greičių dėžės pasirinkimus. Per visą gamybos periodą štai tokie 7 serijos BMW turėjo 8 skirtingų variklių pasirinkimus. Iš jų 5 buvo benzininiai, 2 hibridiniai ir 1 dizelinis. Pats galingiausias – tai mano minėtas V12 Twin Turbo su 6 litrų darbinio tūrio varikliu ir jis turėjo 536 arklio galias. Na, o pats silpniausias – tas, kurį išbandom šiandien – 3 litrų dizelis su 256 arklio galiom. Jeigu žiūrėtume iš toli, tai ši kartą su praeita, na, pasikeitė nelabai daug atrodytų ir subtiliai. Bet jeigu pradėtume gilintis, tai pasikeitė į lempų formą, pasikeitė buferio formą, padidėjo grotelės, ne taip stipriai, kaip padidėjo su sekančia karta, bet visgi padidėjo, ir netgi pasistūmė kapoto liniją. Ji buvo žemiau, o dabar kapotas prasideda štai čia. Šone pagrindiniai išskirtinumai tai 20 solių ratlankiai, kurie ir tai šitam modeliui atrodo pakankamai maži, chromo apdailos aplink langus, chromo apdailos ant rankenėlių ir keistoko chromo apdaila štai čia. Gale pasikeitimai taip pat subtilūs. Su šia karta nebeliko baltų detalių ant galinių žibintų, šiek tiek pastorėjo štai ši chromo apdaila, atsirado nauja chromo apdaila ir atsirado 2 šonuose esantis atšvaitukai. Kalbėti apie vidų pradėkime nuo sėdynių. Turbūt visi tikitės, kad pasakysiu, jog jos patogios ir labai minkštos. Na, jos patogios, bet minkštos tai tikrai nėra, tačiau tas kietumas turėtų iš tikrųjų turbūt teigiamai įsiliepti ilgose kelionėse. Jos yra valdomos elektra ir netgi turi atmintį, jos pasikelia, nusileidžia, pasitraukia, užsispaudžia ir taip toliau ir panašiai, tai viskas čia yra lyg ir tvarkoje. Vairuotojo rodmenys, na, lyg ir skaitmeniniai, tačiau ta skaitmena atvaizduoja analoginius spidometrą ir tachometrą, tai važiuosit panašiai kaip ir su analoginiais. Taip pat čia yra ir borto kompiuteris, žinoma, jis valdomas multifunkcinio vairo pagalba ir štai čia esančių mygtukų. Čia taip pat vairo pagalba galės valdyti muziką ir autopilotą. Visa kita teks valdyti jau štai čia. Nu, pats vairas iš tikrųjų šiek tiek didokas ir gal man per didelis, bet gražiai apsiūtas ir iš tikrųjų malonus liesti. Kalbant apie multimediją, tai iš karto turiu pagirti, kaip gražiai ji yra integruota į centrinę konsolę, nieko nėra išlindusio, viskas vientisa ir solidu, bet aišku, čia BMW ir dažniausiai būna taip. Dydis tikrai solidus, man jis labai patinka, veikimo greitis irgi labai geras, tik kaip minusą galima įvardinti tai, kad, na, automobilis šiek tiek senokas, dėl to multimedija dar nėra jautri lietimui ir valdoma štai čia esančių ratukų, kuris turi iš tikrųjų labai labai gerą greitį. O ir funkcijas visas reikalingas rasit. Apple CarPlay, Android Auto žinoma nebus, bet bus ir navigacija, ir telefono prijungimas, ir muzika galėsit pasileisti, ir taip toliau. Po multimediją turim naujose automobiliuose jau užmirštą dalyką, tai vietą dėti kompaktams.
žemiau. Klimato kontrolės valdymas, čia BMW viską padaręs labai paprastai ir viskas elementaru. Toliau, tas pats ratukas, apie kurį šiek tiek pasakiau, su trumpiniais į pagrindinius meniu. Važiavimo režimo pasirinkimai, antipraslydimo išjungimas, parktronikų ir kameros mygtukas bei elektroninis rankinis. Tai gale kaip visada sėdžiu už paties savęs, priminsiu, kad mano ūgis 1,84 m. Tai vietos čia yra tikrai sočiai, kojas pasikiša toli po sėdynę ir šiaip keliai nesiremia, galvai vietos labai labai daug. Toliau turim po tokią standžią kišenėlę už kiekvienos sėdynės, turim dviejų zonų klimato kontrolės valdymą, turim dėtuvę. Akivaizdu, kad tai buvo rūkančio žmogaus automobilis, nes turim dvi vietas prisidegti cigaretį gale ir po peleninę kiekvienose durise. Turim galinio lango elektra valdomą užlaidėlę, turim kiekvieno šoninio lango elektra valdomą užlaidėlę. Turim porankį su dviem podelių laikikliais, turim dėtuvę, kuri yra labai gili iš tikrųjų, tada turim atsidarantį odos gabalą tiesiog, ir turim galimybę įlysti į bagažinę kiaurai. Tai labai patogu, jeigu važiuosit, pavyzdžiui, į Lenkiją paslidinėti ir reikės vežtis slides. Na, o langas, jeigu norėsit atsidaryti, atsiveria iki pat galo. Bagažinė 500 litrų talpos. Ji iš esmės tikrai nėra labai aukšta, bet ji gili, todėl visus savo lagaminus kelionės sustalpinsit. Turim kablį, kuris atsidarys per tą laiką, kol aš jums viską pasakosiu. Turim porą tvirtinimų sunkiam kroviniui. Turim štai čia tokį perdengimą tinkliukų susidėti kasdien vežėmėm daiktam. Turim nedidelę dėtuvėlę štai čia. Irgi galės susidėti kasdien vežėmus daiktus. Nu, daugiau čia iš esmės nieko ypatingo. Štai ir kablys. Na, o apie pagrindinės šio BMW dažniausiai pasitaikančias problemas mums papasakojo vyrukai iš superdėdės.lt, kurie, ieško naudoto automobilio, visada padės išsirinkti, apžiūrės, pasakys, kas gerai, kas negerai ir padės sutvarkyti dokumentus. Jie sakė, kad kuro sistema labai jautri kuro kokybei, todėl kuro filtrą reikia keisti pakankamai dažnai, o patį filtrą pirkti tik tai gerą ir kokybišką. Automatinės greičių dėžės patikimos, jeigu laiku yra keičiama alyva. Tai prieš perkant šitą faktą tiesiog būtina pasitikrinti aptarnavimo istorijoje. O turbinos gedimų galima pradėti tikėtis ties maždaug 200 tūkstančių kilometrų. Dažnai pasitaiko vairo kolonėlės gedimų. Grandinė reiktų keisti ties maždaug 220-250 tūkstančių kilometrų. iDrive elektronikos sistema taip pat problematiška. Nu, akumuliatorius tiesiog privalo būti kokybiškas ir gerai krautas, nes kitokiu atveju prasidės elektronikos problemos. Tai pradėkime nuo komforto. Išvažiavusi kelią, tai iškart galiu pasakyti, kad automobilis labai komfortiškas ir apskritai vienas komfortiškiausias, jeigu ne pats komfortiškiausias, kokį man teko vairuoti paskutiniu metu. Bet aišku, ilga ir plati ratų bazė tiesiog padaro savo ir nei kažkokie didesni gulintis policininkai, nei duobės, niekas neturėtų kirsti į kėbulą. Ir apskritai minkštumą labiausiai norėtųsi lyginti su S-klasės turbūt Mercedes'u. Tik, na, turbūt Mercedes'as vis dar truputėlį laimi. Dabar įsijunkim sport ir pažiūrėkim, kaip automobilis yra valdomas. Pasikeitė vizualizacijos, man labai patinka, sujautrėjo gazo pedalas. Na ir automobilis gal truputėlį ir pakietė, bet iš esmės kažkokio tai labai gero valdymo neatsirado. Tai tikėtina, kad bus vietų, kur netilpsit ir kur nespėsit įlyst, nes visgi automobilis didelis ir nelabai rangus. Kalbant apie sąnaudas, tai važiuojant normaliu tempu ir neperspaudžiant turėtumėt turėti maždaug apie 10 litrų 100 km dyzelio. Bet turint omeny tai, kad pats automobilis nepakrautas sveria beveik 2 tonas, tai 10 litrų, na tai tikrai nėra toks blogas rezultatas. O kalbant apie trauką, tai 3 litrų priminsiu variklis turi 258 arklio galias, tai iš esmės sustartuotis tai jau tikrai galios bus sočiai. Aišku, su daugiau galios būtų dar smagiau, bet iš esmės jos tikrai neturėtų pritrūkti. Nu, su automatiniam greičių dėžėm,
norėčiau sakyti, kad BMW problemų niekada neturėjo. Bėgiai jungiasi sklandžiai, švelniai, o vos paspaudus gazo pedalą, iškart įvyksta jau kažkokia tai reakcija. Kaip, pavyzdžiui, va dabar spusteliu ir pradeda traukti. Tai viskas čia labai gerai ir apskritai BMW automatinės greičių dėžės galėčiau lyginti su Mercedes-Benz ir netgi Porsche automobiliais, kurie turi, na, vieninteliai praktiškai taip pat sklandžiai veikiančias dėžės. Kas liečia garso izoliaciją, jeigu lyginsim šitą automobilį su anksčiau mūsų apžvalgose, vat paskutinėse rodytais modeliais, tai garso izoliacija labai gera. Bet jeigu galvosim apie tai, kad na, čia visgi 7 serijos BMW, tai truputėlį trūksta. Lyg ir šiek tiek girdisi padangos ir nesijaučiu visiškai atskirtas nuo aplinkos ir truputėlį girdžiu, kas vyksta už lango. Tai iki pilno komforto tikrai šiek tiek trūksta. Na, o kas liečia matomumą, iš esmės viskas tikrai labai gerai. Galinis langas didelis, priekinis langas didelis, šoniniai langai dideli, tai jeigu nuleistos visos užuolaidėlės, tai turėtumėt viską puikiai matyti ir visus kampus jausti iš tikrųjų gerai, net nepaisant to, kad automobilis labai didelis. Čia galim dėti drąsiai pliusą. Septintos serijos BMW tai didelis, minkštas ir patogus automobilis, bet jis tiks tikrai ne kiekvienam. Jeigu mėgstat stabilų važiavimą ir daugumą savo kilometrų sukat mieste, tai į jį dairytis net nereiktų. Bet jeigu savo darbo ar nebūtinai darbo reikalais, pavyzdžiui, važiuojate labai daug kilometrų į tarpmiestinės, o galbūt net tarptautinės kelionės, tai čia yra vienas geriausių sprendimų. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, atsisveikinu dar vienai savaitei ir visiems gero savaitgalio. Nepamirškit laikų.